Gerbiamas pirmininkaujantis, ką tik buvau mitinge, visus kvietė premjerę, kuri aiškino, kad nekilnojamo turto mokestis labai geras, kvietė Čmilytę, bet jūs atsisakėte susitikti su protestuotojais, kuri buvo tikrai nemažai tūkstančių. Ir šio protesto metu priėjo prie mane žmogus ir paprašė, kad aš įteikčiau Čmilytei jo senelio tankisto uniformą, kuris laisvę į Lietuvą atvežė su tanku. Jeigu jūs, jos nėra kažkur išvykus, tai gal jūs perduosit šitą, ar man palaukti kito posėdžio, kai jinai bus ir vykdyti tautos valią. Gerbiamas ir kolega. Ir įteikti šitą uniformą. Va, pažiūrėkit, šitą uniformą Čmilytei. Ar jinai kada nors atsiprašys už senelio kaltes padarytas Lietuvai? O prokurorė neparklubdė sovietai, neparklubdys ir to. Dovanų klausimų mes šiandien nesvarstom. Kiekvienas apsisprendęs, ką nors dovanoti, tai gali pasirinkti, kaip tai padaryti. Prašom neprašyti čia kažkokių tarpininkavimų.